Kitais metais vyriausybė dosniai atsuks pagalbos kranelius, iš kurių net 1 milijardas bus išleistas elektros ir šildymo kainų kompensacijoms. Tačiau nors parama rekordinė, ją ne visi patenkinti, nes vieni jos gaus labai daug, o kiti vos kelis eurus. Ten tikrai yra truputį bardako, kuri situacija sustabilizavusis reikėtų išspręsti. Vilniaus rajono gyventoja Ana savo trobelę kūrena malkomis, kurioms išleido net 1000 eurų, išleido net 3 savo pensijas. Ще не можу, вже не вистачить, докупуємо пізній шито з брикети такі. Були пігасні, було по 2 євро, дабар по 5, кай плабай сун рангу, дабар не мог мукеть, ір коди м'яс дабар дарісім, не жінав. Todėl senolė, išgirdusi per televizorių, kad valdžia už malkas duos kompensaciją, kaip mat kreipėsi ir gavo – 40 eurų. Kitaip tariant, valdžia pamėtėjo išmaldos keliems glebeliams malkų. 20 ir paskui kita kvartalas dar 20 davė mums. Tai ar čia didelė parama? Nu, ne didelė. O dabar kitas pavyzdys. Vienas turtingiausių Lietuvos žmonių nekilnojamojo turto magnatas Arvydas Avulis naudoja po 2-3 tūkstančius kilovatvalandžių elektros per mėnesį, nes krauna savo elektromobilį, kartais pasišildo namų baseiną. Jei, kaip tvirtina valdžia, nuo naujųjų metų kaina bus valstybės pinigai sumažinta nuo 60 iki 28 centų už kilovatvalandę, tai Avulis per mėnesį, vartodamas elektrą įprastu režimu, gaus nuo 650 iki 1000 eurų kompensacijos. Per metus virš 12 tūkstančių eurų. Žiūrint socialinio teisingumo pusės, tai nekaip jaučiuosi, nes nereikėtų man ir dar tokiems kaip aš skirti paramą. Verslininkas keščia rankomis, jis galėtų susimokėti nors ir 2 eurus už elektros kilovatvalandę. Tačiau ką jam daryti, kai valdžia elektros kompensacija skaičiuos visiems vienodai? Atskiro ir brangesnio tarifo elektros laido jam iki namų niekas neatves. Mes naudojame elektros energijos tikrai daug ir nemažai. Sąskaitos tos tikrai nelabai malonios. Būtų tikrai nelabai sąžininga ir teisinga dabar čia kažkaip verkšlenti. Aš manau, kad kaip tik galėtų gal ir politikai, ir vyriausybė pagalvoti daugiau, ne tiek apie tuos, kurie jau turi pakankamai užsidirbę ir užsigyvenę ir turto, ir pinigų, apie tuos, kuriems sunkiausia. Toks socialinis neteisingumas bado akis jau ne vienerius metus, tačiau valdžios keičiasi, o kietų kurų besišildantis Lietuvos gyventojai ir toliau turi eiti kryžiaus kelius, kad gautų bent menkutę pagalbą. O tiems, kas šildosi centralizuotai ir pleškinasi namus dujomis, nieko daryti nereikia. Kompensacijos įskaičiuotos į galutines sąskaitas. Padaryta labai daug neteisybės, kas liečia kūro rūšį. Bet aš abejoju, ar šiais metais yra tas laikas, būtent šiuo metu, kai čia kažką tai vienodint galima. Nes įsivelsime į tarpusavio kovas, diskusijas, laikas bėgs, o sprendimų reikia jau dabar. Turėtų pagal savo socialinę ekonominę būklę gauti tą paramą, bet jos neima. Vadinasi, jos arba nežino, arba negali pasimti, arba tiesiog neįveikia tų biurokratinių kliučių. Tuo tarpu mūsų kaimynai Latvijai rado sprendimą, kad elektra būtų pigi mažai jos suvartojantiems ir brangi tiems, kas jos vartoja daug. Ir kompensacijoms elektros kainai mažinti išleis net 23 kartus mažesnė suma nei mes. Spalio pirmos būtent elektros energijai buvo skirta 42,2 milijonai. Tai ne tik tai kompensuoti gyventojų elektros kainas, tačiau ir kompensuoti įmonėm įstaigom yra vyriausybės numatytas 100 kilovatvalandžių lubos arba limitas, kada žmonės mokam maždaug 15 centų su PVM pridėtinės vertės mokesčių būtų 18-19 centų. Braliukai, tokią mažą kainą turi užribotą kiekį kilovatvalandžių, jei netaupai ir vartoja daugiau, moki rinkos kainą. Tai būtent, kada žmogus sunaudoja ribą daugiau negu 100 kilovatvalandžių, elektra yra jau nebekompensuojama, bet palei teikėjo kainas yra būtent mokami mokesčiai. Tačiau Latvijos pasirinkimas su pinigais elgtis taupiai vertinamas dvejopai. Gali būti, kad Lietuva ir kitos šalys, kurios pasirinko visuotinį kompensacijų kelią, krizei veiks geriau. Arba ne. Jeigu žiūrėtume tik tai į elektros kompensavimą, tai būtų galima kalbėti apie tai, kad galbūt riboti kilovatų skaičių, kuris yra kompensuojamas ir kuris ne. Bet reikia suprasti, kad per šį sprendimą yra sprendžiamas dvi problemos. Tai yra viena problema, yra pati elektros kaina, tam, kad žmonėms jinai būtų prieinama. Bet antra problema, kuri yra sprendžiama, tai yra, jeigu
jeigu elektra bus brangi, tai vienas dalykas, tai toliau brangins produkciją. Tai produkcijos brangimas, jisai pasireiškia to, kad elektra brangi, tai yra brangina bet ką. Viena aišku, kad dosnios pinigų dalybos ir toliau kels kainas, todėl pigiau mokėdami už elektrą centralizuotą šildymą ir dujas, tikėtina didinsime ir taip rekordinę infliaciją.